Pamokos tema – judėjimo ir darbo uždaviniai. Sprendžiančios uždavinius svarbu prisiminti greičio bei darbo apskaičiavimo formulės. Greitis apskaičiuojamas kelią dalinant iš laiko. Atitinkamai gaunamos ir kelio bei laiko išraiškos. Darbas apskaičiuojamas darbo našumą dauginant iš laiko. Kokia darbo bei darbo našumo prasmė, pasigilinsime vėliau. O dabar pradėkime nuo judėjimo už.